Nežinau, nepagavom savo žaidimo, ką žaidžiam, iš tikrųjų daug labai klaidų ir pats labai daug padariau tokių kvailų, kur gal ir lėmė tas, kad pirmą kėlinį tikrai labai silpnai žaidėme, praleidome 2 įvarčius. Aišku, tas antras įvartis taip pat toks kvailas, bet nieko nepakeisi, dabar yra kaip yra, reikia žiūrėti į priekį toliau. Iš tikrųjų, antrajam kėlinį tiek daug progų turėjom, kiek daug. 3 kokias tikrai 100%, paprasčiausiai nepataikė. Vienas Virpstas, Andrius, aš, reikia mušti ir manau viskas būtų tikrai pasikeitę, bet kaip jau ir minėjau prieš tai, reikia žiūrėti į priekį, nieko nepadarysi, jis Atlantui gal primtinesnis toks futbolas. Iš tikrųjų daug spiria kamuolį į priekį, ant Evaldo Razulio jisai kovoja ir aš galvoju, jie nežaidžia futbolo, mes žaidėme, bet jie laimėjo, jie buvo stipresni šiandien. Po Europos labai sunkiai kažko įsivažiuojame, nežinau, neatrandame savo žaidimų. Atrodo, su Banga viskas gerai buvo, bet vėl rungtynės su Sūduva, dabar rungtynės su Klaipėda, nežinau, gal kada ant žolės, bet čia aišku negalime, kaip sakyti, kad va, čia žolė kalta, bet nežinau, sunku pasakyti, reikia analizuoti, žiūrėti į priekį, pamiršti, kas buvo, žiūrėti kitas varžybas, būtinai laimėti ir, kaip pasakyti, išeiti tą finišą tiesią su gera nuotaika iš tikrųjų. Matysim. Gal net ir gerai, kad rungtynės labai arti, nes rytoj atsistatysim, išanalizuosim greit ir šeštadienio varžybas, todėl gal net ir pliusas yra.